tai vis tik dar Seimas turi kažkiek, tai, kai sako, tokio moralinę atsakomybę. Juk nepadariau nei vieno cento, nei įmoniai, nei valstybei žalos, nei vieno cento. Tai yra nustatyta iki teismo tyrimo institucijos, finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos. Visis, už viskas už automobilį apmokėta. Čia yra politinis priekabiavimas. Aš kitaip nevardinu šitos bylos. Nu, jei Grybauskaitė, nueis Pašilis ir man atrodo, kad šita byla savaime nueis į šiukšlyną, kaip ir kitos. Jis yra išsaugomas arba saugomas ir globojamas iš esmės Seimo daugumos, valstiečiam pasidalinant ir sužaidžiant tam tikrą spektaklį, aš taip manyčiau, visi Karbauskio eilėje balsuoja už, prieš esančio eilėje visi susilaiko. Na, taip nebūna. Tai yra surežisuota mūsų eilė. Taip balsuojat jūsų taip. Ar tai pakenks Seimo reputacijai? Žinot, Seimo reputacija, jinai nuo tokių dalykų tikrai negerėja.